Ežys ir ponia. Kartą ėjo keliu ežys ir rado skatiką. Pasiėmęs pinigą, eina ir džiaugiasi. Turtingas keliu eina, turtingas keliu eina. Važiavo ponia. Ji išgirdo bambantį ežį ir klausė vežėjo. Ar girdi, ką jis ten bamba? Vežėjas atsakė. Jis sako, turtingas keliu eina. Atimk, ką jis ten turi. Vežėjas iššoko ir atėmė iš ežio skatiką. Ežys dabar eina ir sako, kad neturėjo, tai ir atėmė. Kad neturėjo, tai ir atėmė. Ponia padavė vežėjui skatiką ir liepė gražinti ežiui. Atgavę skatiką, ežys eina ir kalba. Kad pabijojo, tai atidavė. Kad pabijojo, tai atidavė. Ponia liepė vežėjų sudrožti arkliams po botagą ir nuvažiavo užpykusi ant ežio.